Kadangi nusipirkau labai funkcionalų, patogų Radiomaster MT12 valdymo pultą, kuriame sukasi HTX operacinė sistema, labai lanksti, daug galimybių suteikianti operacinė sistema, tai noriu išbandyti funkciją, apie kurią jau labai senai galvoju. Tai automatinį vairo jautrumą. tą automatiką noriu surišti su gazo rankenėlė, kiek daug gazo paspaudžiu. Mintis tokia, kad sportuojant, kai važiuojam labai greitai, kuo daugiau gazo rankenėlės paspaudžiam, kuo greičiau lekiam, tuo vairas tampa mažiau jautrus arba galbūt jautrumas ir tas pats, bet vidurinė jo pozicija vis švelnesnė ir švelnesnė tampa. Tai galima keisti svorį, tai yra weight. Kuo daugiau gazo paspaudžiam. Štai vairavimas, mato, dabar yra uždėtas 65% kaip viršutinė riba. O aš norėčiau ją keisti nuo gazo paspaudimo. Tai kuo daugiau gazo paspaudžiu, tai keist svorį, weight, kad maksimali vairo pasukimo eiga keistųsi. Arba maksimalią eigą palikti tą pačią, kad visada turėt galimybę maksimaliai susukti vairą. Tačiau didinti eksponentę, tai yra didinti, kiek plokščia šita dalis, kiek jinai yra nejautri. Tai kuo greičiau važiuoju, tuo labiau noriu plokščios šitos vietos, kad gazas taptų nejautrus. Ir man būtų lengva dideliu greičiu važiuojant išlaikyti modelį tiesioj trajektorijoje. Tai sukursiu video. Šį video patalpinsiu šalia visų kitų video iš šios tematikos, tai patikrinkit aprašymą, ten bus nuoroda į grojaraštį ir pabandykim suprogramuoti. Tai pirmiausia, aš noriu turėti galimybę mygtuko funkciją išjungti tai. Tai tą galimybę šiame lange įdiegiu, tai nukopijuoju šią eilutę. Copy ir į sekančią vietą. Ir dabar redaguoju, kad ši pirmoji bus aktyvi, kai mygtukas yra apačioj. O ši antroji bus aktyvi, suaktyvinu mygtuką ir patį mygtuką paspaudžiu. Pultas atpažįsta ir iškart pasiūlo tą funkciją. Ir štai dabar nepagavau pirmosios. Arba rankiniu būdu pakeičiu į priešingą vertę, arba vėl galiu suaktyvinti mygtuką. Štai atpažino, rodo paryškintų šriftu. Žinom, kad paryškintas vadinasi šiuo metu aktyvus. Smulkus šriftas standartinis neaktyvus, paryškintas aktyvų. Ir kad nepamirštumėm šios funkcijos,
priskirkime garsus tam, kaip įkelti garsus, nes šių garsų standartiškai bibliotekoje nėra. Sukūriau atskirą video, pažiūrėkit tą video, nuorodą rasit aprašyme. Specialios funkcijos. Taip, tai dabar mygtukas standartiniai pozicijoje. Ir šriftas paryškintas, tai dabar ir yra pasirinkta ta standartinė pozicija jo. Šitoj mygtuko pozicijoje aš noriu groti takelį. Einu į viršų, į priešingą pusę, nes taip man bus arčiau T raidė. Sukurtas mano garsas Throttle Direct, tai tiesioginis gazas. Direct throttle. Ir dar vieną garsą sukuriam. Tai net ir po kurio laiko grįžęs prie modelio, prie važinėjimo, galiu tiesiog pajunginėti mygtukus Direct throttle. ir prisimint, kas kur buvo uždėta. Throttle curve. Direct throttle. Medium rate. High rate. Medium rate. Low rate. Balsų galima pasirinkti įvairių ir pasistengti suvienodinti su jau esamu bibliotekoje garsu. Dar tai man girdisi, kad nelabai man pavyko, skiriasi. Medium rate. Low rate. Throttle curve. Direct throttle. Skirtingos moteriškės čia šneka. Tiek to. Tai paruošiau pagrindus šiai funkcijai. Tai galėsiu naudoti standartinį vairą arba reguliuojamą vairą. Reguliuojamas vairas. Galit pasirinkti, ar norit keisti svorį, tai maksimalę eigą, kiek daug pasisuka vairas, arba keisti eksponentę, tai koks minkštas jis bus viduje. Aš rinksiuosi keisti minkštumą. Ir čia kol kas galiu uždėti tik fiksuotą vertę, o aš noriu jos kintančios. Tai man reikia pasirinkti globalų kintamąjį. Tai toks skaičius, toks konteineris, kuriame bus keitaliojama vertė. Tai palaikau mygtuką paspaudęs. Ir štai G1, tai globalus kintamasis 1. Ir palieku jį čia. Tai dabar eksponentės vertė bus tokia, koks skaičius yra saugomas šiame konteinerį. Ir dabar antra dalis programavimo bus suprogramuoti šį konteinerį, kad jisai būtų priklausomas nuo gazo vertės. Ir pagrindiniam puslapyje matom tą informaciją, kad vairas bus eksponentė G1. Pirmiausia, nustatykime kreivę, kaip norim, kad keistųsi priklausomai nuo paspaudimo. Puslapis kreivės. Pasirinkime pirmą kreivę. Pirmiausiai pakeičiam kreivės rūšį iš standartinės į nestandartinę, tai suteiks daugiau galimybių keisti taškų vietą. Ir paliekam 5 taškų kreivę. Einam toliau meniu ir pasiekiam pačius taškus. Dabar per juos vaikščiojant galime keisti. Jeigu apsispręstume, kad
spausdami gazą mažinam vairo svorį, tai yra vairo maksimalias eigas. Tai svorio centrinė padėtis yra kažkoks aukštas skaičius, tai ar 100%, ar 60%. Šita brūkšninė linija yra centrinė gazo padėtis. Tai kai gazas yra centre, norim, kad svoris būtų maksimalus 100% ar kažkiek, kiek jūsų modeliui reikia. Ir į šoną einant, į dešinę pusę, tai čia yra važiavimas į priekį. Kuo stipriau važiuojam į priekį, norim, kad kreivė leistųsi žemyn ir maksimalios eigos vairo mažėtų. Į priešingą pusę yra važiavimas atbulomis, tai galim palikti kreivę tiesę, kad atbulom važiuojant nedaryt korekcijų, arba taip pat galima mažinti. Aš pasirinkau keisti eksponentę, tai yra kiek vairas bus jautrus centriniai padėty. Aš noriu, kad kuo stipriau paspaustas akceleratoriaus gaidukas, tuo vairo jautrumas mažėtų, vairas taptų minkštesnis centriniai padėty ir netoks jautrus. Taigi čia įsivaizduokim mano eksponentės vertė, tai kuo daugiau paspaustas gazas, tuo noriu, kad eksponentės skaičius didėtų. Tai pirmam skaičiui važiuojant atbulomis kažkokios didelės vertės nesiekiu, nes važiuodami atbulom paprastai smarkiai negazuojam ir vairo jautrumas nėra toks kritinis. Antro taško pagalba sukursiu tokią kaip ir negyvą zoną, kuomet neįtakoju ir nekeičiu vairo jautrumo. Tai 20% į stabdymo pusę, 20% į gazavimo pusę, yra apačioj 0. Koeficientas 0, tai eksponentė neegzistuojanti, o gazuodamas virš 20% jau noriu pradėti įtakot ir minkštint vairo centrinę padėtį. Ir pasirenku pabandyti gal kokius 60%, tai yra gan didelė vertė. Tai dabar, kai startuoju, iki 20% gazo mano vairas yra neutralus, o gazuojant virš 20% jis tampa vis mažiau ir mažiau jautrus savo centriniai padėtį. Dabar šią sukurtą kreivę man reikia sujungti su globaliu kintamuoju, kad jos taptų vienas ir tas pats. Globalus kintamasis keistųsi pagal kreivės nupieštą charakteristiką, pagal šią kreivę atkartotų vienas kitą. Nes tik globalų kintamąjį aš galiu įdėti į vairavimą. Kreivės tiesiogiai į eksponentę aš įdėti negaliu. Tai dėl to aš juos turiu kitoj vietoj meniu susieti ir padaryti kaip vieną. Tai tam einame dėl to einame į inputs langą įvestis. Tai yra įvestys kintantys parametrai. Gazas, vairavimas, kintantys parametrai nuo to, kaip aš vairuoju, ir sukuriam savo naują įvestį tuščioj vietoj. Ir ta įvestis bus mūsų tas susietas bendras kintamasis.
Suprantu, kad nemoku labai tiksliai paaiškinti, nėra labai aišku, bet bandom. Taip, tai galim suteikti vardą, kad po to nepasimestumėm, tai čia bus tas kintamasis, kuriam galim pavyzdžiui suteikti vardą kintantis vairas. Tai K ir V. Kintantis vairas, kurio šaltinis bus gazas. Paspaudinėju gazo svirtelę ir štai matom, aptiko šaltinį, throttle ir nupieštas svirtelės simbolis, tai nuo gazo svirtelės. Ir šitą kintamąjį padarom kaip kreivę, štai kreivė. Ir pasirenkam tą kreivę, nestandartinė kreivė, mūsų kreivė sukurta buvo pirma. Štai matom jos atvaizdą, jisai čia atsirado. Ir čia jau galim matyti, kad aš kai spaudinėju gazą, keičiasi reikšmė. Ši reikšmė. Kuo daugiau spaudžiu gazą, tuo kreivę nupieštą vaikštau. Tokiu būdu aš sukūriau pagal kreivę kintantį koeficientą įvestį input. Įvestį dabar turėsiu. Įvestį galėsiu naudoti lankščiai, kur noriu. Taigi jau pusę darbo atlikau. Turiu įvestį kintantis vairas. Dabar einu į langą specialių funkcijų. Ir čia noriu funkcijos, kuri visada yra įjungta ir aktyvi. Visada. On tai yra visada. Ir čia aš renkuosi funkciją, visada aktyvią funkciją. Adjust tai reiškia keisti. Keisti globalų kintamąjį. Pagal ką jį noriu keisti? Pagal miksą. Turbūt. Pažiūrėkim. Jo, matot, input, tai pagal įvestį input kintantis vairas. Ir dabar mano kintamasis G1 keisis pagal gazo paspaudimą. Grįžtam į savo vairą, kuris yra standartinis arba eksponentė pagal globalų kintamąjį. Matot, spaudžiu gazą ir plokštėja, nes eksponentė dabar yra globalus kintamasis, kuris yra sutapatintas su kreive. Lygiai taip pat būtų, jeigu aš įdėčiau globalų kintamąjį į svorį, tai tuomet svoris keistųsi, taptų mažesnis arba didesnis. Tai kadangi aš naudojau kreivę eksponentei, tai pas mane centre jinai yra 0. Jeigu būčiau naudojęs svoriui, tai yra kiekiui, kiek pasisuka ratai, tai būčiau dėjęs 65, nes tokia maksimali mano ratų pasukimo galimybė. Virš 65 jau mano tiesiog ratai serva laužia ratus.